Gražina, papasakokit, kodėl mes šiandien esam Kurmaičių pradinėj mokykloje. Tai valstybinių miškų urėdija kovo 21-osios proga, kai yra minima Tarptautinė miškų diena, šiais metais pakvietė mokyklas dalyvauti projekte Ulba Čiulba mokykla. Ir esam Kurmaičių pagrindiniai mokykloje, vienoje iš daugelio mokyklų, kurios prisijungia prie šios akcijos ir keičia paprastus skambučius paukščių čiulbesiu. Koks skambutis mokykloje skamba šiandien? Bet kai mokytoja Jurgita pasiūlė prisijungti prie tos akcijos ir paleisti skambutį paukščių garsais, tai kaip aš visada palaikau visas iniciatyvas. Ir iš tikrųjų tik sveikintina, kad tokių naujovių atsiranda ir mes galime jas taikyti. O kaip bendruomenė mokyklos reagavo į naują skambutį? Juokingiausia galbūt buvo tai, kad skambutis nuskambėjo prieš mokyklinukų miego metu, o kadangi jiem čia pats garsiausias taškas, tai visi vaikai pabudo iš miego ir penktadienį paprasčiausiai jau prieš mokyklinukai pietų miego nebegalėjo miegoti, nes skambėjo mokykloje paukščiai. Patiko vaikai skambutis? Tai va, vaikų reikia paklausti, kaip vaikai priėmė skambutį. Kodėl tokie projektai svarbus yra, kad atsirastų mokykloje? Iš tikrųjų, pas mus mokykloje tokie projektai nėra naujiena. Mes, kaip gamtos mylėtojai, labai daug veiklų įvairių turim, pamokų. Dažni mūsų yra išvažiavimai į kitas erdves pamokas vesti, į mišką, į gamtą, į artimą aplinką. Ir tikrai manau, kad tai vaikus moko pastebėti ir gyvūnus, ne tik šalia esančius žmonės, bet ir gyvūnam ir pagalbos reikia. O tie paukščių garsai, tai iš tikrųjų mes ir laukia pasivaikščiojimo metu, ir per pamokas, tai tiesiog pastebim dabar, kad atšilo oras, paukščiai parskrenda, tarsi gyvybė atbunda. O tie paukštelių balsai mums vėlgi primena apie dalyvavusią akciją su miškininkais kartu, kada kėlėme inkilus. Praeitą mėnesį mes taip pat su miškininkais kurapkom namelius statėme, kurios džiugino iš tikrųjų mūsų per langus, buvo gyva pamoka. Kodėl reikia keisti ir kodėl buvo toks sumanymas? Ir dar be to minėjot, kad jis kilo būtent iš Kretingos. Tai mintis kilo prieš 3 metų, 2024 metais pirmą kartą buvo pradėta vykdyti valstybinių miškų urėdijos Lietuvos mastu iš tikrųjų tą akciją, nors mintis ir buvo, kretingiškiai pasiūlė miškininkai. Tai yra paprastas būdas įdomiai patraukti edukaciją, atkreipti dėmesį į pavasarį. Ir iš kitos pusės, jeigu mes pasidomėtumėm mokslininkų tyrimais, tai labai geras yra poveikis savijautai, smegenims, mūsų vaikams ir suaugusiems paukščių čiulbėjimo klausimas. Tai ir nuotaika pagerėja, ir baimės, nerimas, stresas sumažėja. Tai čia toks labai paprastas, kad ir keletas minučių paklausyti paukščių balsų. Tai ne tik tokiom kaimo mokyklom, bet kas svarbiausiai, tai mieste gyvenantiems vaikams truputį to miško garsų atnešti į mokyklą. Kviečiam visas Lietuvos mokyklas dalyvauti. Galima iš urėdijos tinklapio parsisiųsti paukščių balsų takelį, kurį galima panaudoti. Bet galim pasidžiaugti, kad ne tik tokia galimybė yra visoje Lietuvoje mokyklos gali dalyvauti, bet šiais metais prie šio projekto prisijungė ir Lenkijos miškininkai ir Latvijos. Tai ne tik ši idėja, ne tik Lietuvoje, bet jau ir užsienio šalis keliauja.